su pergalė. Tradicinis rudens žygis dviračiais ir Europos judrumo savaitė. Taip savo studentus drausmino ir kitus bėgikus. Lygiuotis reikia į Skandinavijos šalis. Skandinavijoje, Švedijoje, administracijoje turi tik vieną automobilį, o visi kiti dviračiais važiuoja. Šį kartą yra apie 60 žmonių, tiesiog yra šeimom, po du asmenys daug ir yra viena šeima, kuri dalyvauja visa, keturi asmenys. Gausiame dviračio žygių dalyvių būryje ratuoti rieda ir dideli, ir maži. Orai palankus ne tik bulvekasiui, bet ir pasižmonėjimui. Keliaujame kairiuoju Nemuno krantu, nuo Marvelės iki Kačerginės. Užsidedu ir pasimažinu, kiek man reikia. Ir tada užsisegu, kad jeigu griūtum, neužsigautum. Turime tris net bėgius, jau galim ir ilgesnę kelionę važiuoti. Kai pradėjom važinėti, tai aišku, kad kritom, o po to tai jau važinėjom be kritimo. Dviratis mano yra kaip ir hobis, antras po bėgimo. Tai yra būtent išmatuoju trasas maratono bėgikams ir kitom dalyviam. Ir juos tuo pačiu dar kartais tenka palydėti ir su švilpuko darbuotis, tai yra praskinti kelią lyderiam. Dviračių takas, jungiantis Marvelę su Kačergine, yra tik dalis Kauno rajono ir Kauno miesto savivaldybių bendro projekto, finansuojamo iš ES regioninės plėtros fondo ir Kauno rajono savivaldybės biudžeto lėšų. Bet yra dalykų, kurie regis pinigais nematuojami – tai judėjimas ir sveikata. Iš Pasaulio sveikatos organizacijos dalyvauja Francesco Zambon. Jeigu važiuosite į Kačerginę, jis ten bus. Nes dėja, neatsivežė dviračio iš Italijos. This is the first time and I definitely hope it's not my last time. Yes. So I hope that there will be opportunities for me to come again. I can see that it's very beautiful landscape. And actually I also want to make the point that in order to promote physical activity it's also very much important to involve other sectors like the environmental sector. Turėtume daryti, kaip Pasaulinė sveikatos organizacija mums rekomenduoja, vieną valandą skirti, vieną valandą į dieną judėjimui ir tada tu būsi darbingas, sveikas ir žvalus. Išskirtinumo vaizdingoms vietoms nuo šiol pridės ir skulptoriaus Danieliaus Sodeikos bei architektės Violetos Beigienės sukurtas paminklas dviračiui. O va šit paminklas, kaip ir sakau, aš ir norėjau autoriaus paklausti, kokia vis dėlto idėja, kodėl ne mažiukas, kodėl toks, kodėl anoks, kodėl čia daugia funkcija, turi minti, gali užlipti, nusifotografuoti, skylę prakišti ranką, pasižiūrėti į Nemuną ir čia tuo pačiu dar yra kas. Žvėjai dažnai renkasi. Dviratis griūna, reikia dar dviejų atramų, o triratis visą laik stabilus. Triratis dėl to, kad tai mano buvo pirmoji transporto priemonė ir visą laik smagu pažaisti. Kad kokiam amžiai, bet būtum visą laiką yra gera. O žaist mes visą gyvenimą norim, nesvarbu, kiek mums ne. Maršruto pabaigoje dviratininkų laukia konferencija apie sveiką gyvenseną bei dūmų kvepianti žuvienė, paruošta pagal senovinį Panemunės žvejų receptą. Pirmiausia, žuvis turi būti šviežia. Šią nakt mano vyras pažiūrėjęs krepšinį, išėjo į Nemuną žvejoti, pagavo 5 karšius, dėjom bulvių. Kaip tiek daug žuvienės, kaip kibo. Labai gerai, ypatingai kaip Nemuno vanduo nusekęs, labai gerai kimba. Nu, ačiū. Ir aš čia, kai važinėjau su dviračiais, arba tiksliau mano čia bėgimo daugiau trasa, aš čia bėgioju, kilometražus atsižymėjęs, kilometrinės atžymas, ir žinau, kiek metrų yra tas asfaltas. Ir panašiai čia atbėgu, visą laiką apsisuku, dar atsisėdu, kojas nusiplaunu, pasižiūri į žvėjus, kaip ramėje žvėjoja, su šeimom kartais ir taip toliau. Ir pravažiuojančius čia matau, čia kartais būna šeštais sekmaniais, nu, kamščiai tiesiog, nu, žmonių su šeimom, su viską miestiečiai atvažiuoja. Planuojama, kad dviračių bus galima nuvažiuoti nuo Kauno senamiesčio iki Kulautuvos ir persikelus per Nemuną grįžti atgal kairiuoju krantu, per Zapyškį. Mažojo Pakaunės turizmo žiedo ilgis 43 km, iš kurių beveik 30 yra Kauno rajone.